Prieš jūsų akis pažangiausia žaidimų pelė pasaulyje Logitech G502. Tokį titulą jai suteikė ne tik kompiuterinės technikos apžvalgininkai, bet ir patys žaidėjai. Nors iš pradžių ir patys į ją žiūrėjome skeptiškai, tačiau tik išbandę pripažinome, taip, ji tikrai geriausia. Vien ko vertas jos nuostabusis ratukas, jau nekalbant apie kitas puikias savybes. Didžiuliu pelės privalumu yra laikoma kaina. Tiesa, tik Amerikoje ir vakarų Europoje kiekvienas žmogus gali be gailesčio numesti 80 eurų už pelę. Taupus lietuvis gerai pagalvos prieš leisdamas tokius pinigus, kad ir kaip jau būtų jų verta. Logitech pasigailėjo plonesnes pinigines turinčių žaidėjų ir pristatė G402 žaidimų pelę už 60 eurų. O tiems, kam dar negana, pristatoma G302, dar žinoma kaip Tidlis Prime pigiausia naujos kartos žaidimų pelė iš Logitech. Ji įvardyjama kaip MOBA žaidimams skirtas valdiklis ir užsienio žurnalistų jau spėjo būti išrinkta geriausia šiam žanrui skirta pelė. Ir tai spėjo padaryti vos per porą mėnesių. G302 debutavo lapkričio mėnesio. Kaip jau žinome, Logitech moka ruošti pačius įspūdingiausius reklaminius paikslėlius. Būtent dėl to pelės įpakavimas, kaip ir kitų Logitech gaming produktų, yra stipriai patraukiantis akį. Ant jo yra pavaizduotas neaiškus produktų paveikslėlis, kuris dėl pagražinimų neleidžia susidaryti nuomonės, kaip iš tiesų atrodo pelė. O neišardžius dėžutės, produkto taip pat gyvai nepamatysime. Tad parduotuvėje, renkantis pelę nuo lentynos, bus sunku susidaryti įspūdį apie ją. Šalia pelės pakuotėje randame pridėtą tik naudojimo instrukciją bei bereikšmių popiergalį, ant kurio parašytas programinis įrangos atsisiuntimo adresas. G302, lyginant su brangesnėmis naujos kartos Logitech pelėmis, pasižymi mažesnių kiekių aštrių linijų ir minimalistinę formą. Tai yra viena mažesniųjų žaidimams skirtų pelių. Arčiau rankos esanti pelės dalis yra aukštesnė ir platesnė, tad pelė rankoje glūdi panašiai, kaip ir nešiojamiems kompiuteriams skirtos pelės. Mažylė yra pakankamai lengva, tai sveria vos 87 gramus. Standartinis žaidimų pelis yra sunkesnis ir tai leidžia tiksliau jas valdyti, pajusti įrenginį ir išvengti nereikalingų veiksmų. Nors naujoji Logitech žaidimų pelė ir pasižymi paprastu minimalistiniu dizainu, tačiau turi pačią prašmatniausią apšvietimo sistemą visoje Logitecho gamoje. Inžinieriai pasistengė, jog šoninis apšvietimas matytųsi ne tik ant pačios pelės, bet ir ant stalo. Tikiu, jog ne visiems patiks ant šono esančios dekoratyvinės skylutės, bet bent kitų dėmesio jos tikrai patrauks. Dabar ir siūlome pasigrožėti G302 siūlomais efektais. Taip pat programinė įranga leidžia reguliuoti pagrindinius nustatymus, tokius kaip jautrumas ar duomenų perdavimo dažnumas. Čia taip pat galima susikonfigūruoti papildomų klavišų atliekamas funkcijas, pradedant medijos valdymo operacijomis, baigiant žaidimo mikrokomandomis. Čia taip pat yra programa, fiksuojanti, kiek paspaudimo per minutę atliekame bei kokius klavišus dažniausiai spaudžiame. Gal kam nors pravers, o gal ir ne, bet garantuojame, jog niekam nekliudys. Šioje pelėje mums nepatiko tai, kad yra tik vienas jautrumo reguliavimo mygtukas. Tai yra gan nepatogu, jeigu norime greitai ir efektyviai keisti jautrumą. Galimos dvi išeitis – apsiriboti tik dviem jautrumo lygiais arba šiam reikalui dedikuoti šoninius mygtukus. Bet tada nebeturėsime pelę atlikti greito ginklo keitimo ar kitų reikalingų funkcijų. Šie mygtukai yra sumontuoti tik kairėje graužiko pusėje. Tai reiškia, kad nepaisant idealiai simetriškos jos formos, ji bus tinkama tik dešiniarankiams.
Logitech G302 pelės kaina siekia 50 eurų. Tai yra viena pigesniųjų profesionalių gamingo pelių. Nežinia, kodėl gamintojas ją įvardijo kaip MOBA žaidėjams skirtą įrenginį. Vos 3 programuojamų mygtukų gali pritrūkti žaidžiant tokius žaidimus kaip League of Legends ar Dota. Tad Deedless Prime gal net labiau tinkama šaudykliams ar veiksmo žaidimams. Ją turėtų pamilti tie, kurie yra pripratę prie paprastos formos lengvų ir kompaktiškų pelių ir ieško pigaus sprendimo žaidimams. Tačiau turime pastebėti, kad jeigu G502 buvo visiškai išskirtinė stogą raunanti pelė, turinti daug įspūdingų savybių, G302 taip stipriai neišsiskiria iš pilkosios masės ir yra tiesiog paprasta, bet patikima partnerė žaidimuose.